Ir šitai, taigi, Emilija jau pristatė iš esmės tą schemą, apačioje pradžioje beveik, kurią aš ir į kurią reaguodamas noriu kalbėti. Tai jau buvo parodyta, kad Lietuvoje taip jau įvyko, kad pasitraukus tokiai išskydusio marksizmo-leninizmo doktrinai, jos vietą užėmė trumpam laikui tautinės ugdymas ir humanizmo filosofija arba humanizmo ir paradigma, galima šitoje pasakyti. Ir tam yra, tam buvo ir istorinis pagrindas ir sunku įsivaizduoti, kad tuo metu, kas analizuotų to 1990-91 metų diskursus, kad kokia nors kitokia alternatyva būtų buvusi Lietuvoje. Todėl manau, kad ir ta tautinė mokykla, o vėliau ir humanizmas pasirodė kaip neišvengiamas ir dar daugiau pozityvus dalykas. Turint omeny, kad pačioje Lietuvoje, tarpukario Lietuvoje, buvo pakankamai dideli humanizmo pasiekimai ir ne tik Šalkauskio, bet pavyzdžiui, Gabrielis Vitkevičaitės Bitės ir supražystės ir tai, kad Lietuvoje moterys politinė balso teisė įgijo anksčiau nei Jungtinėse valstijose ir žodžiu, tokie dideli, pasakyčiau, pakankamai dideli buvo to tautinio humanizmo pasiekimai ir tai, kad žydų tautybės asmenys ilgą laiką turėjo Kaune ir autonomiją ir tai, kad buvo šalia lietuvių kalbos galima buvo leisti leidinius ne tik rusų, bet jidiš ir kitomis kalbomis. Ir visa tai buvo humanizmo, tautinio humanizmo pasiekimai tarpukario Lietuvos. Ir juos reikia labai aukštai vertinti, jeigu tęsti tokią pat tęstumėme tokį pat tautinio humanizmo projektą, tautą suprantant pirmiausia kaip politinę tautą, o ne kaip etninę tautą. Tai tada tokiu atveju, žinoma, tas toks humanistinis kalbėjimas iš principo, pabrėžiu iš principo, bet ne kaip praktika, galėtų įgalinti ir lyčių įvairovę ir lyčių įvairovę pripažymą ir kovą su rasizmu ir kitų tautybių asmenų atvykimą, žodžiu. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad labai yra pozityvi teorija, kuri aprėpia visą ugdymo sistemą, skirtingai nei kai kurios kitos filosofinės teorijos. Ir ją mes galėtumėm išpirkti. Tiesiog palaikyti. Vis dėlto, kada jūs skaitysite kritinius atsiliepimus apie humanizmą, tai atrasite pastabas, kad tas humanizmas saldus kaip medus. Jis privilioja ir už jo skraisčių kartais nepamatome, kuogi jis yra, galėtų būti pavojingas ir kodėl daugelį pasaulio šalių jis yra kritikuojamas ar net atmetamas, ar netgi atmetamas. Ir šitoje vietoje reikėtų įsiklausyti balsus šitus. Na ir dar prieš trumpai pradedant dekonstruoti, o žodis dekonstruoti tai nereiškia atmesti, aš sakau Derida prasme, tai reiškia atskleisti prieštaringą genealogiją arba atskleisti prieštaringą veikimo mechanizmą šiandien, arba atskleisti prieštaringas pasekmes, kurios galėtų būti ateityje. Tai vadinasi vis dėlto dekonstrukciją, aš suprantu, kaip kritinės teorijos dalį. Ir judu nuo to, ką Emilija kalbėjo, nuo humanizmo, link to, ką jį galiausiai vardėjo kaip kritinė teorija. Kritinė teorija irgi labai labai plati srovė, ir kaip ją paminėti, tai neaišku, ką paminėjo, reikia dar įvardyti. Tai šitoje, bet vis dėlto yra tam tikra kryptis, ir aš pritariu Emilijos tam tokiam kalbėjimui, turint omenyje tai, kad tai, ką šiandieniniai politikos analitikai Lietuvoje vadina tokia košė, bet man žodis košė nepatinka, nes aš šalitais maitinuosi košės ir čia man visai gražus žodis. Aš tai turint omeny, kad kai košė, dažniausiai sakoma, kad viskas su visku. Nėra iš nesąmonė pasakyti visai. Čia yra konkretyvis apie košę.
tik 100 jų rūšių ir visiems rekomenduoja, todėl geriau kokią pavartoti žodį makalynė ar dar kažkas. Ir yra makalynė, ir ta makalynė apibrėžiama kitais žodžiais postideologijos laikotarpis. Postideologijos ir posttiesos laikotarpis, kuris galioja politikoje, konkrečiai jo išraiška yra labai paprasta, politinės partijos kreipiasi, tos, kurios turi bent kiek pinigų, kreipiasi į viešųjų ryšių su visuomenė agentūras arba viešųjų ryšių agentūras ir prašo pagalbos. Ir iš esmės viena kokia, nesakysiu jau kokios konkrečiai ryšių agentūros, tai 3-5 partijom rašo programas priklausomai nuo to, kiek jie sumokėjo pinigų. Ir tai jūs galite įsivaizduoti idiotizmo mastą, kuris yra Lietuvoje politinių programų ir politinės konkurencijos. Turėti veidą, ir turėti interesą aiškiai išreikštą yra didelė prabanga šiuo atveju. Tie, kas neturi pakankamai pinigų, yra beveidžiai. Ir arba turi makalynę vietoje veido, o veidą turi tik tie, kas labai gerai finansuojami, nes tai yra iš rankų ir tai, nu, žinot, tai buržuo didelį, tai gali leisti savo būti su veidu. Tada, taigi, grįžtame, taigi, surasti kurią nors filosofinę teoriją, tai reiškia ir įgyti tam tikrą srovę ir kryptį ir nepakliūti šitą makalynę. Ir todėl humanizmas ir kritinė teorija. Ir kritinė teorija dekonstruodama sako, pirmiausia, galima pažiūrėti į istoriją humanizmo tapsmą. Čia aš labai trumpai tik užsiminsiu apskritai, kada humanizmas pradeda formuotis, žiūrint į ką mes nurodysime, bet jeigu į studiją humanitatis, tą humanitas studijas, tai dažniausiai teisingai nurodoma į laikotarpį, gimimo dar Romos laikotarpį, tai yra Cicerono laikais, atkreipkite dėmesį, kad tas humanitas arba humanus humanitas reiškia tai, kad ne kiekvienam yra priskiriama žmogaus arba žmogiškumo statusas. Tai labai svarbu. Humanizmas užgimsta kaip žmogaus statuso priskirimas. Tai reiškia, kad tik tam tikrų būdų Romoje gimęs pilietis, tam tikrų būdų edukuotas ir turintis tam tikrą aristokratinį arba piliečio statusą, jis gali būti traktuojamas žmogumi. Visi kiti, kurie neįgyja šito statuso, yra pusiau žmonės arba ne visai žmonės, iš vis ne žmonės. Ir šitas humanistinis aiškinimas, kad humanizmas yra tai, kas mums leidžia priklausyti tam tikrai išrinktųjų grupiai, pradeda formuotis ir tada nurodome, kad jeigu tu nori būti žmogumi, tu turi įgyti tam tikro tipo išsilavinimą. Trivium, quadrium, nesvarbu. Bet vis tiek yra norma, pagal kurią tu esi priskiriamas prie žmogiškumo ir procedūros, kurių dėka tu esi priskiriamas. Tai gali būti dėl kraujo, dėl giminės ir dėl išsilavinimo. Ir tokiu būdu formuojasi su aristokratija susijęs humanizmas. Ir apšvietos humanizmas nelabai skiriasi šito požiūrį nuo ciceroniškojo. Turint omeny, kad tuo metu dar svarstoma, ar Amerikos indėnai apskritai yra žmonės, ar valstiečiam galima priskirti žmogiškumą. Labai panašiai vystosi ta apšvietos humanizmas ir tuo pagrindu, kad nuvažiavę jėzuitai ir kiti, ne tik jėzuitai, kurie krikščionišką humanizmą bando plėtoti Jungtinėse Valstijose, Latino Amerikoje, Australijoje, abejoja tuo, kad galėtų turėti vietiniai inžinijos indėnai, kokias nors teisės apart tai, kad nusikirpti, pakeisti vardą, priklausyti ir būti išplėsti. Ir tai vadinama humanizmo projektas, lygiai taip pat humanizmo projektas ir vadinamas aborigenų vaikų išplėšimas iš Australijos, Australijoje, kurie tęsėsi net iki 20 amžiaus. Tai reiškia, kad, kaip matote, staiga humanizmas pradeda rodyti kažkokius tai veidus, kurie nėra visai Lietuvoje pažįstami. Lygiai panašiu atveju galėčiau įvardinti ir Afrikoje. Dar daugiau, įvairūs humanistiniai projektai, tai reiškia tokį dalyką, pagal šitą, tai kaip susiformavo Europoje žvilgsnis, kad mes galime suteikti pagalbą bet kam ir manome, kad tai yra humanistinis veiksmas.
Ir pavyzdžiui, jeigu valstiečiai, kurie kur nors Afrikoje vos išaugina ryžių derlių, bet iš principo galima būtų investuoti į jų gamybą ir juos kaip nors palaikyti, tai ne tada koks nors Bill Gates ar ten Europos Sąjunga užperka ten 30 sąstatų vagonų tų ryžių, nuveža juos maitinti ir tokiu būdu sužlugdo per vieną sezoną ar du sezoną visą žemės ūkį toje valstybėje, po to kaip nebeatveža šitų ryžių, ten būna badas. Nes jie nebegali vystytis, todėl kad humanistinės projektas juos tiesiog sužlugdo. Panašių sužlugdymo projektų, kaip humanistiniai projektai sužlugdo tas vienas ar kitus veiksnius, galima atkreipti labai daug ir, pavyzdžiui, pastebėti, kad netgi humanitarinė pagalba pastaro laikotarpio, kad nebūtų pabėgėlių į Europos Sąjungą, organizuojant finansinį ir kitokį palaikymą, galiausiai virto tuo, kad štai šitos afrikiečių šalės, tie nusikalstamos grupuotės, pamatė, kad iš Europos Sąjungos galima gauti labai didelę pagalbą, tik tuo atveju, jeigu bus pakankamai daug pabėgėlių. Kitaip tariant, jeigu nebus pabėgėlių, tai mums neduos ir pinigų pabėgėliams sulaikyti. Tik užtikrindami tam tikrą pabėgėlių skaičių, mes galime užtikrinti tai, kad mes gyvensime pakankamai gerai, todėl štai šitas humanistinis projektas būtinai numano ir tai, ką reikia gelbėti. Jeigu mes sakome, kad humanizmas yra kažkam tai padėti, tai vadinasi, būtinai turi būti gaminami ir tie, ką mums reikės padėti. Tai atskirti tą atskirtoji grupė, suprantate, nes antraip mechanizmas neveikia. Ir šitoje vietoje mes pamatome pirmiausia istorinės problemas humanizmo, kad jis buvo suformuotas kaip normatyvinis principas, kaip norma, arba jeigu norite, kaip žmogiškumo, kaip žmogaus tapsmo normatyvinis principas. Tai reiškia, kad kažkurios tai apšvietos grupės, nesvarbu, romėnai, italai, visa apšviestoji Europa, mano tokį dalyką, kad jie žino, kas yra žmogus ir kokiu jis turi tapti. Ir tam dalykui jis sukuria modernistinį, pabrėžiu žodis modernizmas, modernistinį projektą, humanizmas yra modernizmas. Tai sukuria modernistinį projektą, kuris padeda mums modernizuoti vieną arba kitą šalį. Ir šiuo metu, kaip pažiūrėjau, Lietuvoje žiūrima į Baltarusiją, kadangi aš tai labai įsitraukiu. Ir Lietuvoje dauguma politinių diskursų yra modernistiniai, humanistiniai. Tai yra įsivaizduojama, kad štai yra vargšai Baltarusių tauta, kuri yra pusiau dundukai, pusiau lietuviai, pusiau rusai. Ir jiems reikia žodbūtinai padėti, jiems išsigelbėti. Ir mums reikia ko? Reikia tai įsikišti, sureguliuoti, nukreipti ir gauti tam pakankamai daug lėšų iš Europos Sąjungos. Tai yra tipiški humanistiniai sprendimai, kurie nepadeda susikalbėti politiškai su kitokia politinė dinamika turinčiais asmenimis, nes mes jau iš anksto humanistai žinome, kas yra gerai ir kaip tai reikia padaryti. Paprastai vienas iš humanizmo bruožų, kuris jau nuo antikos laikų iki šios dienos veikia, tai yra būtent modernizacijos bruožas. Paprastai įsivaizduojama, kad mes žinome, kaip reikia modernizuoti šitą asmenį ir kartais tai pasiseka. Iš tikrųjų, kada Gabrielė Petkevičaitė Bitė kartu su pražistėm Lietuvoje kopijuodami su pražistės Didžiosios Britanijos ir kitų šalių kovojo už moterų teisę, šiaip 1918-20 metai, pati pradžia, tai yra tas modernistinis projektas, kuriam aš negalėčiau nepritarti ir sakau, kad taip, tai labai gerai. Ir šitoje vietoje mes matome, susidurėme su tokia problema, kad vietomis humanizmas veikia tuščiai ir gali sukelti pakankamai blogas ar net labai blogas pasekmes. O kitoje vietoje veikia labai gerai. Tai kadangi veikia gerai, kada blogai veikia klausimas humanizmui. Na tai, žodžiu, tai priklauso, žinoma, nuo tos vadinti politinės dienotvarkės arba politinės agendos, kuri dominuoja, kuri apibrėžia. Taigi, klausimas yra, kaip kritinė teorija sako, ne apie humanizmą, o kas suformavo humanistinį idealą, kurio dėka ir remiantis, kuriuo vykdomas šitas modernizacijos projektas. Iš karto tada uždavus taip klausimą, kas suformavo šitą humanistinį projektą, mes pamatysime, kad egzistuoja ne vienas humanistinis projektas, o daugelis humanistinių projektų. Vienas humanistinis projektas gali būti konservatyvusis, pavyzdžiui, tautinis humanizmo projektas, apie kurį mes čia dažniausiai ir užsimename, kada kalbame
ta meilė Lukšienė, iš esmės tai, kas buvo tuo metu kūrima, tai sąjūdžio dvasijos, sąjūdžio aplinkoje kurtas konservatyvus humanizmo projektas, kuris daugiausiai yra siejamas su šeima, su bendruomenė, su tauta, net jeigu tai bus etinė ar politinė tauta, jau šitoje vietoje nesiginčiasi. Visai kito tipo humanistinis projektas galėtų būti liberalusis ir visai kito tipo socialdemokratinis humanistinis projektas. Socialdemokratinis humanistinis projektas pirmiausia galvotų apie tai, kaip įgalinti socialinės klasės, apskritai kalbėti apie socialinės ekonominės klasės ir ne tik senąją marksizmo temą. Ir taip pat kaip įvykti, pavyzdžiui, su daiktinimu, prisirišimą, kad kažkas, kaip, kad kažkur kokia nors institucija yra gėrio nešėja, tai yra aukso veršis, priešingai, tai šitas vadinamasis marksistinis humanizmas, šių laikinis, jis nieko bendro su marksizmo leninizmo pabrėžė neturi, nes apskritai vakaruose gimė kad 1960 metus. Yra Frankfurto mokykloje truputį vėliau, nu, kai kas keli asmenys yra arčiau gali būti, anksčiau atsiradė, bet kokia atveju tai yra suprantama kaip susvetimėjimo ir kaip sudaiktėjimo ir jeigu norit institucinio sudaiktėjimo įveikimas. Institucinis sudaiktėjimas, kuris Lietuvoje ypatingai yra ryškus, tai yra manimas, kad yra kažkuri tai atsakinga institucija, kuri turi įvykdyti tavo šitą gerovės projektą. Tai jeigu mokykloje nelabai sekasi, tai kas yra kalbos, jeigu mokiniams nelabai sekasi, tai kas kalbos, mokykla, švietimo sistema ir švietimo sistema ir ministerija. Tai reiškia tai, kad piliečiai nėra įgalinti patys organizuoti protesto akcijų, o nuolatos kreipiasi į ministeriją, pataisykite, tada toks atsiranda paternalistinis veikimo principas, bet ne pilietinis ir ne politinis. Tai vieną žodį pasakysiu kritikos, tai Emilijos rodyto schemo. Šitos schemos, na, viskas, man atrodo, ten yra puiku ir gražu, paskutinis jos ten atradimai ir pasiūlymai ypač įdomus. Bet kada pirmosios schemos buvo parodytos, o tenais kritinės teorijos žvilgsnių, pavyzdžiui, Henry Žiūrų požiūrių galėjo trūkti mokykla ir švietimo sistema, kritinė teorija mokykla ir švietimo sistema aiškina kaip politinį procesą, kaip viešo politinį procesą. Mokykla nėra anapus politikos, tai yra visą laiką politikų. Problema yra tai, kad valstybinis aparatas, kaip valdžios aparatas, ir taip pat kapitalizmas plačiaja prasme yra nesuinteresuoti tuo, kad būtų bent viena institucija, kuri visą laiką organizuotų socialinį pasipriešinimą vardan žmonių gerovės. Mokykla yra ta vieta, ta aplinka, ta būklė, kuri yra vieša, pabrėžiu, mokykla yra viešas reikalas, dažnai tai yra užmirštama, tai nėra mokyklos arba mokytojo arba ministerijos reikalas. Mokymasis yra viešas reikalas nuo pat antikos reikalų laikų. Antras dalykas, šitas viešas mokymasis yra susijęs su viešų, su laisvų piliečių tapsmu, o laisvė plus viešumas pagal Hannah Arendt ir kitus jau yra minimaliai pakankama sąlyga politiškumą apibūdinti. Tai yra, jie jau yra įtraukti į politinę aplinką. Bet jeigu jie nesuvokia šitos politinės aplinkos, tai šitie mokiniai neįtraukimi į įvairių socialinių konfliktų protestų sprendimą, tai jie iš karto yra lavinami būti priklausomi nuo, sakykime, to kapitalo ar valdžios aparato interesų, bet nėra įgalinami patys kovoti ir toliau kovoti už savo švietimo rezultatus, už savo, jeigu norite, savo savimonę. Ir todėl čia taip yra labai paradoksaliai, kad Lietuvoje nuolat Paolo Freire minimas, tai yra, sakoma, o žiūrėkite kritinė teorija, kaip faina, labai anksti lietuvių kalba išversti jo kūriniai yra. Tai yra, tik meilė Lukšienė pradėjo ir čia tautinis mūsų mokykla atsiranda ir jau yra išverčiami Paolo Freire kūriniai, bet Paolo Freire niekada neprigijo, nei niekur, jokioje vietoje. Tai ir liko kažkoks nesusipratimas. Todėl, kad tai, ką jis kalba, kad auktų laisvos orus pilietis, kuris gebėtų kovoti prieš tai, kad būtų engiamas, vergiamas, stumdomas, prieš tai, kad jis priklausytų nuo susvetimėjusios aplinkos. Ne, tai visas šitas mechanizmas iš viso neveikia.
todėl kad mokykla savęs nenori pripažinti kaip dalies politinio proceso, kur vyksta asmens politinis tapsmas. Nes politika pas mus supainiojama su tuo, ką aš pradžioje įvardėjome, su kažkokiai tai interesų makalynė, kur beveidžiai žmonės kaunasi už tai, kad galų gale, kada nors kažkokiu būdu nusipirks savo veidą, tai yra nusipirks įvaizdį. Žus, toks postpolitinis absurdas ir tada pati mokykla net nebesupranta, kaip jį šitoje visuomenėje galėtų veikti ir ką jį, ką jį turėtų tokiu būdu daryti. Bet tai tik vienas iš humanizmo dekonstrukcijos galimybių. Čia, kaip matote, kritinė teorija į humanizmą žiūri plius minus. Čia yra čia į laimę, o čia yra atneša negandas didelės. Toliau kitas humanizmo kritikos galimybė yra pasižiūrėti, kaip šitas humanistinis projektas funkcionuoja dabar. Tai šiuo atveju tai reikštų, koks humanistinis modelis dominuoja, tai yra kokį žmogų mes kūrime ir kokie žmonės negali kurti šalia. Žinoma, kad Lietuvoje yra kūriamas pakankamai pažangus, bet vis dėlto, sakyčiau, tarpukario Lietuvos tas modelis, kad ir moteris gali dalyvauti politikoje, bet neaišku, kas ta politika, ir vyrai gali dalyvauti, ir įvairios socialinės klasės gali dalyvauti, ir mes netgi norėtumėm suteikti tam tikrų teisų ir galimybių tautinėms mažumoms, rusams, žydams, ukrainiečiams, baltarusiams ir taip toliau. Ir visa tai yra tas senasis, sakyčiau, humanistinis projektas, tačiau tada, tik tada, kai tik tai pasirodo kas nors anapus šito projekto, ateinantis, pavyzdžiui, žmonės su kitaip įsivaizduojama gamtiniu santykiu su gamta arba kitomis lytėmis nei tos dvi įvardytos, ar ne? Arba tam tikros, sakykime, tam tikrai kitos tautos, kurias mes konstruojame kaip savo priešus, nuolatinius savo priešus atinkti ir kitos mitologijos. Tai tas, sakyčiau, tautinių konservatyvaus humanizmo projektas iš karto pradeda žlugoti ir sukuria negatyvų efektą. Paprastai šiuolaikinis dar humanizmas yra kritikuojamas iš transhumanizmo ir posthumanizmo pozicijų, kurių aš čia nais jau visų neapibrėšiu. Bet, pavyzdžiui, posthumanizmas, kuris nurodo, tarkime, į robotus, į dirbtinį intelektą ir kitus dalykus, kurie yra šalia mūsų ir kitaip vystosi, bet posthumanizmas, kaip ir transhumanizmas, kalba apie naujai mums suteikiamas galimybės. Ir, pavyzdžiui, štai tas vadinamasis tautinis humanistinis projektas ir švietimas, apie kurį mes kalbame, paradoksaliai nesutampa ir yra nesusijęs su pasaulio lietuvių sampratu. Tuo tarpu, kaip pati pasaulio lietuvių samprata irgi turi savybes, nes yra organizuota daugiausia etninių arba kalbinių principų, o ne pilietinių arba, sakykime, nuostatų principų. Nuostatų principas tai reikštų taip, attitudes, ar ne, kad kažkokie tai asmenys jie yra linkę būti lietuviais, nepriklausomai nuo to, ar jie kalba žydų kalba, ar jie kalba tik anglų kalba, ar yra juodos spalvos, ar geltonos spalvos. Tai reiškia, kad tas variantas yra daug platesnis. Ir šiandien, pavyzdžiui, man tenka dalyvauti projektuose su augusių ir vaikų reintegracijos projektuose, kurie apreipė ten lietuvius gyvenančius Londone, Osle, Norvegijoje, na, žodžiu, Italijoje ir įvairiose kitose šalyse. Tai ten tie lietuviai klausia apie tai labai paprastų dalykų, teisėtų dalykų. Kodėl jūs manote, kad reikia mus į Lietuvą reintegruoti? Kodėl negali būti reintegracijos centrai pastatyti Osle, arba reintegracijos centras Londone, penki reintegracijos centrai Londone? Kodėl jūs manote, kad lietuvybė priklauso tiems, kurie gyvena Lietuvoje ir klausosi švietimo sporto ministerijos sprendimų, prie ko čia jie? Ir kodėl jūs formuojate šitokį įvaizdį. Tas pasenęs Lietuvos Seimas negebėjimas išspręsti dvigubos pilietybės problemas yra vienas iš tų niuansų, kaip ir, pavyzdžiui, Baltarusijai sakome, tai, kad Lukašenka nepripažįsta kitų baltarusių, tai nereiškia, kad tauta kitaip nesiformuoja, klasės nesiformuoja. Taip ir Lietuvoje, tai nereiškia, kad jeigu mes nepripažįstame dvigubos pilietybės, tai šitų lietuvių ir tokio, sakykime, politinės tautos pasaulyje arba netgi, sakykime, politinių nuostatų tautos
pasaulyje realybės, kad šito daikto neegzistuoja. Ne, jis egzistuoja, funkcionuoja ir jeigu Lietuvos valstybė nenori tame dalyvauti, tai tas tinklas nepriims ir Lietuvos valstybės. Tada tokiu būdu ir susiformuos taip, kaip Baltarusija formuojasi. Yra tinklas ir yra valstybės aparatas. Tinklas veikia savo, valstybės aparatas veikia savo. Valstybės aparatas kūrė universitetus, mokyklas, o tėvai sako, mūsų vaikai nevaikščiosi šitas kvailas mokyklas ir nevaikščiosi šitos baisius universitetus. Mes kooperuosimėm su Lenkais, mes kooperuosimėm tenais pasaulyje, mes sudarysime savo pačių vieną, ar du, ar tris tinklus ir mūsų vaikai turės labai išsilavinimą. O jūs prapulkit su savo valstybiniu švietimu ir niekam jūs nereikalingi, todėl kad paradigma, kuria vadovaujasi ministerija, arba kuria vadovaujasi valstybės aparatas, nebetitinka nūdienos. Tai šitas, sakykime, klasikinis tautinis humanizmas, kuris yra modernistinis, jis nėra blogas, kaip jau sakiau. Ir kai kuriais istoriniais epizodais reikėtų jį labai daug girti, suteikia daug galimybių bendruomenėms šeimoms ir politiniam tautų išsilaisvinimui. Reikia jį įvertinti ir suteikia daug moterų galimybių moterims ir vyrams, ir tai taip pat galima įvertinti ir aukštai iškelti, bet kitą vertus tam tikrais epizodais jis tampa kenksmingas ir jį gali net nebekreipti tą patį politinę tautą dėmesį, todėl kad jis nebetitinka. Dar 5 metai būtų tokių matematikos egzaminų kaip šiais metais ir šeimos organizuosis kitą švietimą. Kitus švietimo tikslus ir reikia keliaukit jūs su savo lavinimuose tenais diplomais, kur tik tai norite, nes mes galime susitarti su kitomis šalimis ir kitaip tie diplomai jūs išduoti reikia pažinti ir nereikės jūsų pagalbų. Tai čia yra atsakas į netinkamai parinktas paradigmas ir netinkamai parinktus būdus. Tiesiog įperkelti viso kritinės teorijos, aš nesakyčiau, kad tai yra įmanoma. Pavyzdžiui, man labai patinka tas pats jau mano minėtas Henrik Žiru, kuris yra toks itin revoliucijingas, sakyčiau, Paulo Freirės sekėjas, kuris mato mokyklą kaip politinį veiksmą, būtent kaip politinį veiksmą. Ir jį formuoja kaip politinį veiksmą, ir vadinasi, vaikas įtraukiamas į socialinį politinį veiksmą. Nuo pat ankstyvosios klasės tai nereiškia, kad jis nebalsuoti ar ką nors kitą turi, bet tai yra kitokie didaktiniai būdai įtraukti į šitą politinį veiksmą. Ir kada aš klausausi jo ir jis man labai patinka, vis dėlto turiu ir jam tam tikrų pastabų, todėl kad jis vadovaujasi išimtinai ir daugiausia tokia, sakyčiau, vėlyvojo marksizmo žvilgsnių, o naip to net, tarkime, tenais. Habermaso konsensuso teorija, kuria irgi yra kritinė teorija. Arba pavyzdžiui, kad jo lyderystės modeliai, kuris siūlo, yra labai vienpusiški ir aiškiai nenumato kokias nors, sakykime, moters divergentės politikas, kur yra visai kitas. Bet čia yra niuansai, suprantate, jau niuansai. Bet ta kritinė teorija, kurią būtų įmanoma perkelti į vietą, nebejotinai, mano manimu, pagerintų situaciją. Humanizmas šiuo atveju niekur nedingtų, turint omeny, pavyzdžiui, Emilija užsiminė, štai žiūrėkit, pragmatizmas ir štai yra kritinė teorija. Bet Habermaso ir Frankfurto mokykla integruoja Dewey į save. Ten Dewey'o yra labai daug. Ir tai nėra prieštaravimo labai didelio tarp pragmatizmo ir kritinės teorijos. Kritinė teorija turi savo pakankamai racionalų žvilgsnį į humanizmą. Tai panašiai tokį, kokį aš bandžiau jums atstovauti, kad humanistiniai projektai vietomis veikia labai gerai. Tik tai turėkime kritinį žvilgsnį, kad kitu atveju jie veikia labai blogai. Ir štai kad ir tampa tas humanizmas vieną akimirką, kaip Larsas von Trieras ten Dogvilija ir Mandervilija parodo vieną filmuose, vieną akimirką, tai virsta represija. Ir štai šita, kada humanizmas virsta represija, prieš kitataučius arba represija prieš kitos lyties, kitokios orientacijos arba represija prieš tinklinį tapsmą. Tai šitoje vietoje šį humanizmą reikia sustabdyti, nes jisai pradėjo blogai veikti. Ačiū.